Dviejomis rungtynėmis Klaipėdoje su Suomijos bendramžiais kontrolinių rungtynių seriją pradėjo Lietuvos vaikinų 18-mečių rinktinė. Lietuviai Uostamiestyje du kartus įveikė varžovus. Pirmą kartą sutriuškino Suomius net 69-33, antrą kartą Suomija rimčiau pasipriešino varžovams, tačiau lietuviai ir vėl šventė pergalę 76-70. Antrose rungtynėse aikštelėje jau nebebuvo komandos lyderių Jono Valančiūno, Dovido Rediko, Egidijaus Mockevičiaus. Komandoje šiuo metu yra 20. Šininkų ir trenerių štabas turi apsispręsti, kurie krepšininkai paliks komandą. Artimiausių metų ekipoje liks 15 žaidėjų, vėliau paaiškės laimingųjų dvyliktukas. Ekipos vyriausiasis treneris sako, jog kol kas didžiausias galvos skausmas vieno komandos lyderių Vytenio Čižausko trauma. Turim kelias mikrotraumas, ypatingai neramina Vytenio Čižausko mikrotraumas. Turi ir raumens patempimą, ir achilo uždegimas, tai va, jeigu pagrindinis žaidėjas įmantai Vytenis gal šiek tiek neramina, kuris galvojam bus vienas iš mūsų vedančių žaidėjų. 18-mečio Europos čempionate rungtyniaus padedami savų sienų Vilniuje. Prieš du metus senojo žemyno čempionai tapę krepšininkai ir šiais metais mato tikslą Vilniuje matuotis aukso medalius. Rungtynės namie tai yra ir papildoma motyvacija, bet tai tuo pačiu yra ir didesnė įtampa. Tiek ir mums, tiek ir ypatingai žaidėjams, kaip jie įvertins tą situaciją ir ar neperdegs. Kontrolinės rungtynės žaidžia ir kitos įvairaus amžiaus Lietuvos rinktinės. Planetos 17-mečių čempionatui besirengiantys lietuviai vakar Kauno halėje 64-87 nusileido Rusijos 18-mečių rinktiniai. Europos jaunučių iki 16 metų pirmenybėse žaisinti Lietuvos merginų komanda Marijampolėje du kartus pranoko bendraamžės iš Suomijos.